Sveiki. Šiandien ragausim rūkščius ir aštrius saldainius. Tai galim parodyti kokius. Pirmas čia toks, tokį ragausim. Tokį ragausim. Čia rūkštus kažkoks saldainis labai. Reikės paragaut. Štai toks. Toks. Šitą darinį. Toks. Ir šis toks agurkas. Labai šitas skanus turėtų buvo. Sunshine'as sakė visus suvalgys. Tai ne. Nu tai ką, ragaukim ką nors tai. Aš pirma renkuosi. Taip. Aš renkuosi štai šitą raudoną dalyką. Ne, nežinau kas tai, bet ragausim. Nu tai prašom plėšti, kas čia tokio yra. Šitą padarykite čia. Tai yra kažkokia lazdelė. Kažkas kažkai skyščio. Palaikyk. Dar šiek tiek atidaryti. Perspėjo čia rūkštus. Saldainis labai. O čia vidai yra tiesiog guminokai. O tai kam čia šitas skirtas? Šitas kapsulė kažkokia. Čia reikia va pavaizduoti. Šitą guminuką išvirkšti vidų. Ir įsidėti kur nori. Nu bandom. Aš laikysiu tu išvirkšką. Atplėšim. Arčiau kameros, jeigu būtų va. Rūkštu. Ohohoho. Dar gal ne. Nu? Yra vienam. Ir kitam. Nu? Vienas. Visą iš karto ekranuosim. Du. Trys, nu. Ne tiek. Nepasakyčiau, kad labai rūkštus gumanukas. Pasakyčiau, kad dar skanus. Tikrai skanus, kai šiandien dar. Kapsulį. Dabtelis, kad galite išsidegti po to. Nu, aš tai valgyčiau, aš šitą pirkčiau. Kiek vertinė? Guminukai labai labai saldus. Paragauk vieną. Labai saldu. Ai, vieną. Nu, gerai. O tas rūkštų. Labai saldus guminukai. Ne rūkštus. Noriu šitų vieną ir aš. Vienas gal rūkštų. Rūkštų žiūrės. Daugiau dar reikia. Bet skanu. Bet įmanoma valgyti. Taip. Visai. Labai skanu šitas. Nu gerai. Aštuoni. Aštuoni? Aš vertinu gal 8,5. Tai bendras vertinimas yra 8. Ja. 8,25, jeigu tiksliai. Tai gerai, tai aš tada pabandysim paragauti. O šitą, bandysim šitą ragauti. Nežinau, kad šitą labai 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 rūkštų bus. Plėšim. Bus aš vieną kisį pradūriu. Jokai. O čia konteineris. What? Atsidarė. Daug šiukšlių vidai. Pakuojam kažką. Čia kažkokis saldainiukai gal. Juodi saldainiukai. Va, toks pakelis. Žinau, ragausim ir pažiūrėsim tos skonis.
tas garsas, jeigu girdite, tai čia mūsų kakie žaidžia. Saldainiukus impilim konteinerį. Dar kaip atrodys, kaip tikras šiukšlės. Kvapas tai tokios kaip aštrumo, lyg rūkštumo. Rūkštumo. Tu pirmas. Gerai ragaunu, aš pirmas. Neverta pirktų. Bet šiaip skonis kaip kramtumus. O čia parašyta, kad čia jau labai žiauriai rūkštus. Skiamas. Skiamas. Neverta per kiniškose parduotuvėse. Vertinu kokius 6. Jo, 5. Nepirkčiau. Kažkiek kramtumą. Man nepatinka. Paprasta kramtumą, bet juoda. Aš rinksiuosi štai šitus. Guminukus. Tokius pardaviniai ir dideliais pakeliais. Bet čia yra mininė. Ir čia yra saukių skirtingų skonių. Aš jums violetinį. Parašyta, kad itin rūkštų skonių. Aš irgi violetinį itin. Irgi? Gerai. Nu, ragaukim. Vienas, du, trys. Iš pradžio. Iš pradžio rūkštų, o paskui saldo. Bet šiaip tai labai skanu, žiauriai. Net antrą pragausiu. Šiandien. Pradžiai. Šitą pirkčiau. Aš irgi. Tik vertiniu. Nu, 9,5. Aš 10. Žiauriai ir dar skonį skirtingi yra. Taip. Labai skanu. Man patinko. Toliau. Ragausime mes gal šitą. Čia yra sproginėjantis saldainį gal. Ragausim dabar mes juos. Atplėšim. Miller, tu nori kadrą? Čia gal nesimato. Mėlė, gražuolė mėlė atėjo pas mus. Ir nori jinai pavostyti. Ir jinai nori pavostyti. Šok čia. Man atrodo, tu nori to gurko aštros. Na, tai pirmas. Bet tai ledinuko čia nėra. Nu, gerai. Gerai ragausim. Tai... Girdit? Bet žinokit, čia visai nerūkštus, čia saldu. Čia žiauriai saldu. Skiamas. Ta parduotuvė skiamas. Tokie pat ir yra Lietuvoj. Atsimnu mažytį. Sitraška? Nekiek. Nulis rūkštumo. Nėra rūkštumo jokio. Kiek vertini? Vertinu... Kokiais 6? Tokie? Aš ir gal 6. Nepirkčiau. Gerai, ir aš nepirkčiau. Tai šitas čia 6 dėliauja, kad nepamirštum kiek. Gerai, tau rinkti dabar. Ima šitą pailgą gumą, ar nežinau, ar šitą net ne gumą. Ups. Kažkos guminukas. Pažiūrėkime. Peilio bus? Ai, tarp iš... Tau rankos kaip peilė. Vienos spalvos pailga, bet labai kieta lazelė.
Čia guma? Gal suskram. Nu. Tu škart ragauni? Nu gerai, aš pra. Čia skanu. Skonis arbūzų. O dieve. Paragau padar. O. Va dabar tai rūkštumas atėjo. O dieve. Mane tašarus. Pradžiai labai žiauriai saldu arbūzas pasidė. Kol neprakando, mes čia kažkokio viduje įdaro. Noriu dalinti sėdėti. Ant saukai prūkštos net nenoriu. Na. Tai šiaip va, labai skanu. Labai rūkšta. Šitas pats rūkščiausias iš visų, kiek ragam šitų šiandien. O dvi. Jis vis dokiai visai. Kuo daugiau valgo, tu daugiau rūkščiau. Bet pagal rūkštumą vertinčiau 9 balais. O ne? Iš visų. Čia visur saldu buvo. O čia yra rūkštu. Labai labai. Aš tik gal net 9 su pusė. Tik tai bomba tie, bum. Ir po to nurims tavo po kurio laiko. Jo, nurim. Dar ne, o ten prancidėjai. Tu su kramtai kramtumu? Ir po to guma lieka tiesiog. Guma kramtuma čia. Bet labai žiauris. Nu. Pirktai? Pirkčiau. 8. 8? Tai šitas antrom vietom tada gaunas. 8. Nu tai nežinau, tai gal tą šitą agurką paskutinį pasilieka. Paragaukim šitą kramtumą. Paragaukim. Tai klim size. Nu ragaukim, ragaukim. Plėškime. Ooooo. Atleiškim man panelio. Vankos saldainis. Nu, pirmas tarp jau bijau šito dėtis, nežinau. Nežinau, ką šito kio, bet bet va atrodo. Rūtulis. Kie dar kietai. Nu gerai, ragaukim, nu. Vienas, du, trys. Pirmas dalykas, aš negaliu ant kas. Reikia gal. Labai nepatogu. Labai nepatogu. Čia nieko nėra, nieko nejaučia. Jo tangi? Labai kietas. Nu, tau visą burną mylinę. O! O dėda. Mes vietoj su manęs vargam. Nu. Aš nieko nejaučiu. A. Gal čia reikia palaukti biškai. Labai kieta. Reikia šis paskutinis. Negalim kasti. Nu žiūrėjau, baldas bus darė. O jis savo. Mėkinga. Bet kad galėčiau aš jį inkast, man atrodo šitas saldainis kiamas. Paskutinį vietą vertinai. Tik tai liežovė nudažiai daugiau nieko. Spalva. O teptai saldainės tai va. Visas kietas, šiandien net nekramtoma. Na. Tiesiog gal kažkokis tepti tai saldainės ir viskas. Visas kietas. Gerai. Paskutinį vietą. Du. Vienas. Taigi, išaušo ta diena, kaip mes dabar ragausim čili agurką. Labai aštrą agurką. Čia bus skysčio. Paskysio koks kvapas. Atrodo, kaip pas mačiutį iš Rusio atneša agurkas. O, mylį nori, o vas tai agurkas. Nepatiko. Nepatiko. Nori mylį agurko? Mylį irgi nori ragauti. Pabėgo. Reiškia, bus jai per aštrą.
Gerai. Nu, paragau. Ne, aš neragausiu. Ne, kvapą, inkvėpi nors. Vau, kaip sakyta. Aš nevalgau agurkų, tai man labai nepatinka. Paimsime agurkėlį ir ištrauksim. Čia skystas, baisu man. Oh my god! Geltona. Koks jisai yra? Atrodo labai žiauriai prieskonį, ar čia kažkios chemijos pridėta šituose agurkuose. Net nesiduoja, bet wow, atrodo. Gerai, atsipjausim. Testuoju, aš vienas. Neaštru, net nesusiraukiai. Pradžiai ateina rūkštumas, paskui ateina aštrumas. Sakyčiau, kad šitas agurkas yra tikrai aštrus, bet kokį tik tai 1% iš kokio 100. Tai irgi skiamas maluoja? Jisai... Gal kitos skystų? Jisai visai nieko, bet va. Paragausiu šito skystimo. Šitas skystimo... Šitas skystimas aštresnis negu agurkas. Taigi. Nu, 1-10 kiek aštru. Agurkas 5-8, skystimas yra, sakyčiau, kad 8-9. Ne šitas aštresnis visas skystimas, negu pats visas agurkas. Šitą agurką apsinaudosiu su kažkui, su kaklitai suvalgysiu ar kažkuo. Nori pagal? Nors, nors va, skystimo biškiai truktau. Nenori? O skystimą gersiu dar visą, miliau, kažkada, ar ne? Nežinau, nes čia nelabai. Yra... Nelabai. O šitas ar šitas rūkščiau? Sunku pasakyti, bet aš galiu pasakyti, kad šitas yra rūkštesnis. Mes apie šitą kalbam. Ta lasdelė. O čia, jeigu nori rūkštą pradžiai man, o paskui aštrumas. Bet turi nemažiuką gabaliuką nusidėti, o va, tokį va gabalą. Agurko. Ir dar jaučiasi, kad chemija. Kažkoks neįprastas skonis šito agurko. Pirkti dar kada? Gal ir nupirkčiau, bet jisai daug kainuoja. 6 eurų kainuoja. Vertinimas yra gal 8. Tai... Nugalėtojas yra... Skaniausia šitie saldainiai yra. Gumanukai. Jo, gumanukai. Paskutinį vietą gumata. Nei aštriai, nei saldė. Tik nudažu, dažu pridėti ir viskas tiesiog. O pagal rūkštumą? Jo. Pirma vieta reiškia su lasdeliai? Taip. Pagal rūkštumą, jo. O antra vieta? Aštriausias čia, o tas agurkas. Taip. Taip. O pats neaštriausias, kuris buvo? Šitas man atrodo. Jo, šitas pats neaštriausias. Pats saldžiausias ir burbuliuojančias. Tie, kur garsą tokį skleidžia tik tai. Jo. Jeigu jūs ragavot šitus saldainius, tai jeigu nesunku, galite parašyti komentarą po šito video. Nepamirškit paspausti laiko ir subscribe mygtuko. Ir mums laikas atsisveikyti. Bye bye. Bye. Taigi sveiki visi. Tai va, pirmas video jau buvo... Ar bus skanus, ar ne. Čia toks yra challengeris bus gal ar kažkas, bet tiesiog... Gal pirmą kartą valgysiu... Agurka.